Ir banga laimės šiandien, tai tikrai nieko turnyrinėje lentelėje neduos, na, tik tais galbūt tiesiog gerą sezono pabaigą. Nors dar vienas rungtynės, 17-asis Andrius Butkus, 13-asis Mantas Gudauskas, 10-asis Mikas Kūra ir 20-asis Georgas Labardašvilis. Dabar jis atsidūrė atakos smaigalyje ir pirmasis prie kamuolio pabėgo ir nukreipė kamuolį į vartus. Tauragės Tauras naudojasi tuo, jog žaidžia namie, beje tai yra paskutiniosios Tauragės Tauro rungtynės savo aikštėje. Esu metų. 17 sukaks lapkričio 7 dieną, na, jaunų yra ir daugiau Gargždų bangos komandoje. Žilvino Banio nėra Gargždų bangos startinėje skaityje, nėra ir ant atsarginių žaidėjų suolo, tai yra viena komandos netikčių į baudos aikštelę dabar Georgas Alavardašvilis. Nėra. Na, jo prieš rungtynės lyg ir nepaminėjo Vaidas Žutulis, tačiau atrodo, kad Žilvinas Banys taip pat yra patyręs traumą ir būtent todėl jis šiandien nerungtyniauja. Du futbolininkai gavo po dvi geltonas pirmasis. Pirmoji netektis rungtynėse buvo Deividas Padaigis, 78 minutę gavęs raudono kortelę, o 88 Vladas Petkevičius taip pat paliko aikštę dėl geltonų kortelių. Ir dar stesnėmis sąlygomis praėjusiame mače Tauragės Tauras žaidė ant sniego, tai buvo Alytuje, Alavardašvilis dešinėje, vienas prieš vieną su Kutalo, ir Nikola Kutalas nepaskampė, ir jo labiau, kad ten pavojaus nelabai buvo galima sukurti, ir Tomas Irevičius, Tauragės Tauro komandos kapitono šiandien, būtent Gargžduose žaidė Tauragės Tauro futbolininkai. Tai buvo praėjusiais metais, o dabar grubi pražanga. Tomas Irevičius gali su... Na, gaila, žinoma, Tauragės Tauro, jeigu negalės rungtyniauti Tomas Irevičius. Ir taip, jau daug futbolininkų yra tokių, kurie negali žaisti. Dar vienas perdamas į baudos aikštelę. Aleksandras Ivanauskas smūgis į vartus. Tauragės Vytauto stadione. Ir bus perdamas į baudos aikštelę. Lukas Martišauskis apsigina, tačiau dar vieną šansą. Taip pat italų yra Nikola Kutalas, Franceskas Katidė, Luka Morandžių, rusas yra Romanas Kuzinas, ukrainietis Aleksandras Borisenko. 5 legionieriai startinėje sudėmai į apatinį vartų kampą, pabandė mušti Andrius Jokšas, smūgis tikrai buvo pavojingas. Kura. Alavardašvilis. Tiesi į varžovą mušo Georgas Alavardašvilis. Tiokšas. Mgeladze. Į kraštą Georgui Alavardašvili. Pabando Alavardašvilis įmesti kamuolį Andriui Jokšui. Taip, pirmoji bandymų padaryti nepavyksta, antroji pavyksta. Ir pražanga nefiksuojama čia. Mantas Gudauskas ir šiandien Tauragės Vytauto stadione galbūt apie 100 ir galių susirinko. Tačiau jie šiandien labai aktyvus ir jie šiandien labai mėgstantis diskutuoti. Neįprastoje savo pozicijoje dešiniajame krašte, o po to jau Alavardašvilis kovoja su Kutalo, Kutalo daro klaidą. Ir Alavardašvilis po to taip pat. O prie kamuolio Mandinijo. Dabar jau iš kitos aikštės pusės. Jis dabar siunčia kamuolį į baudos aikštelę. Pirmasis prie jo Romanas Kuzinas. Ir ilgai kamuolys įsilaiko antrajame aukšte, o po to Franceskas Katikus buvo pasirengęs gauti kamuolį dabar, tačiau Jokšas pasirenka Georgą Alavardašvilį. Labai geras perdavimas Alavardašvilį. Dešinėje pusėje vienas prieš vieną rungtyniauja Alavardašvilis prieš Nikola Kutalą. Ir į dešinę. Ir nes dabar pirmasis prie kamuolio ir atlieka netgi tikslų perdavimo komandos draugui Alavardašvilis. Perimo kamuolį Tauragės Tauras. Yra, na, suprantama, kad taip yra ir Džiovanis Kanu dažnai nesutinka su rungtynių arbitrais. Ir beje, griežtesnio žodžio nepabijo Vaidas Žutautas. Du broliai yra Vaidas Žutautas ir Raimondas Žutautas. Priminsiu, kad Raimondas Žutautas praėjusiais metais treniravo Lietuvos rinktinę, o čia gali būti.
Baudos aikštelėje dabar devyniese Tauragės Tauro žaidėjai, vienintelis Vladas Petkevičius. Aikštės viduryje smūgiuoja į vartus ir pataiko į virpstą Georgas Alaverdašvilis. Tikslus ir pačiam. Dabar Lukui Ankudinovui kamulio sustabdyti nepavyksta. Alaverdašvilis. Į dešinę. Rokas Borusas kovoja. Toje, kuri yra arti mūsų, kurią matote ir jūs, vandens yra labai daug, o kitoje aikštės pusėje tikrai situacija atrodo yra visiškai kitokia ir netgi atrodo, kad ten kokybė tikrai yra labai. Į aikštę jau mestas, spėčiau, kad Rokas Borusas taip pat gali žengti į aikštę. Dar vienas perdamas link Georgio Nikabadzės. Ankudinovas. Ir dabar jau galim 17-metis futbolininkas, o dabar šansas Deividui Padaigiui. Padaigis prie pat baudos aikštelės bandė numesti kamuolį, ko gero Simonui Urbiui. Dabar Urbys gauna kamuolį. Kairėje Simonas Urbi. Deivido Padaigio perdavimas Butkui. Alaverdašvilis. Vienas prieš vieną su Morandžiu. Mandinio. Ir Mandinio paba. Ir pagal praleistus įvarčius Tauras yra prieš paskutinis. Daugiausiai praleidęs yra Atlantas. 91 įvartį. 9. Simonas Urbys. Vienas prieš vieną su daug labiau patyrusiu Tomu Sirevičiumi, tačiau sugeba dabar numesti kamuolį Georgui Alaverdašviliui. Na, Simonas Urbys taip pat šiandien galima apzėjai. O Geladzė tiesiog į priekį ir perdamas netikslus. Tačiau gerai, kad yra Georgas Alaverdašvilis. Alaverdašvilis. Bitin Butkus. Na, pagal aprangą Mandinio, ko gero, yra vienas tų žaidėjų, kurie labiausiai purvini žaidžia aikštėje. Galima sakyti, kad jėgų atidavė šiandien Mandinio tikrai nemažai. Bent jau, jeigu galėtume spręsti pagal tai. O dabar nuošalėje Georgas Alavert. Mandinio. Spaudžia dabar Mandinio Julius Meištininkas. Ir Georgas Alaverdašvilis iš toli gaudo kamuolį Aleksandras Borisenko. Į priekį Deividas Padaigis, čia yra Andrius Jokšas. Alaverdašvilis į kraštą. Mikas Kura ir Mantas Gudauskas buvo pakeisti dar vienos smūgis ir vėl iš toli. Na, netipinis atvejis, kai gynėjas kelia kamuolį į baudos aikštelę. Ir nekėlė dabar Andrius Jokšas, o tiesiog perdavė kamuolį savo komandos draugams ir ta išžaista ataka baigėsi įvarčiu. Georgas Alaverdašvilis ir tokiu atveju atakuojantis potencialas gali būti ir dar didesnis. Na, matau, kad penkis yra parengęs rezervinis rungtynių. Nustumdamas savo varžovo pražangos, Audrius Žuta ir jo brigada nefiksuoja. Alaverdašvilis. Na, kaip ten bebūtų, šiandien rungtynės tikrai yra gražios, įdomios ir atkaklios. Iš toli dabar dar kartą smūgiuoja Georgas Alaverdašvilis, kamuolys šokinėdamas žemę, lekia už. Į baudos aikštelę. Ir dar vienas smūgis, Rokas Borusas. Pasižymė 2-1, Gargždų banga pirmauja ir tai jau yra labai rimta. Rokas Borusas gaudo jie Staponko, Virgaitis ir Banys taip pat minėjo Banį Vaidas Žūtutas, kuris negali rungtyniauti dėl geltonų kortelių, o Staponko Virgaitis. Turime jaunus žaidėjus, bandome ir žiūrėsime, kaip ten bus kitais metais, kol kas, na, sakė, kad tiesiog ruošiamės kitiem metam ir atliko tikrai labai gerai, nors sezono pradžioje taip neatrodė. Banga netgi buvo viena paskutiniųjų komandų. Tačiau vėliau situacija pasikeitė dar rungtyniauti ir kitame ture Gargždų banga galės ir atsirevanšuoti Šiaulių komandai už pralaimėjimą Lietuvos futbolo federacijos taurės aštuntfinalio rungtynėse. Ant to, kad turi vienu žaidėjų mažiau,
Tačiau atakuoti bando dabar į Darių Miklovą. Kreipiasi Beletiti, jis jau labai ilgai laukia momento, kai galės pasirodyti aikštėje, o Georgios Alavardašvilis tarsi per slalomą dabar per varžovus veržiasi jis. Mandinio taip pat gali mušti, tačiau situacija ko gero geresnė yra Alavardašvilio. Jo smūgis į vartus ir Aleksandras Borisenko kamuolį gaudo. Padaigis. Georgas Alavardašvilis. Prieš jį Franceskas Katidė ir palieka aikštę dabar Aleksandras Borisenko. Alavardašvilis klaidina savo varžovus, muša į vartus. Kamuolį ranka liečia... Ne. Egidijus Aurylą. Taip, liečia kamuolį ranka. Už tai raudono kortelė greičiausiai ir Tauragės Tauras turėtų dvikovą baigti. Ir rungtynės neįtauragiškiams. Ir dar kartą Georgas Alavardašvilis bando permesti kamuolį per Aleksandrą Borisenko, tačiau